Well, thank you very much. Labai ačiū. It is good to be back here in Vilnius. Gera grįžti atgal į Vilnių. In fact, the very same room I was in last time. Iš tiesų, čia yra ta pati vieta, kur aš buvau ir praėjusią kartą. So it's good that the COVID pandemic looks like it's coming to an end. Gera girdėti ir matyti, kad panašu, kad ta COVID pandemija šiek tiek jau mažėja arba baiginėjasi. And hopefully things will be more normal. Ir tikimės, kad viskas grįš į senas vėžes. The topic I'm addressing today is the Big Bang, the origin of the universe, and God. Šiandienos tema yra didysis sprogimas, visatos, kilmė ir Dievas. I have an special interest in this because I did my PhD dissertation in philosophy in a related topic. Man šita tema yra ypatingai įdomi ir aš šią temą nagrinėdamas rašiau filosofinio darbo disertaciją. I was looking at what is sometimes called the apparent fine-tuning of the basic physical constants. Tiksliau, ta tema buvo susijusi su tuo ir ką aš konkrečiai dariau, tai bandžiau pažiūrėti į tikslų visatos suderintumą, kas bent jau atrodo kaip tikslus visatos suderintumas. And looking at that as an argument for the existence of God. Ir žvelgiant į tai, galima suformuluoti argumentą Dievo buvimui pagrįsti. So I had an astrophysicist on my committee. Tai mano komitete vertinimo buvo ir astrofizikas. So I have a strong interest in the topic. Tad šita tema man yra ypatingai įdomi. The Bible starts off with the statement, "In the beginning God created the heavens and the earth." Biblija prasideda tokiu teiginiu. Pradžioje Dievas sukūrė dangus ir žemę. So the question is, does current astronomy and cosmology run counter to this Judeo-Christian claim? Tad turime tokį klausimą, ar šiuolaikinė astronomija ir kosmologija prieštarauja tokiam judėjo-krikščioniškam teiginiui. So I'll say a little bit about where cosmology is right now. Tad truputį papasakosiu apie tai, ką šiuolaikinė kosmologija sako. And then jump into the topic. Ir tada eisime prie temos. So according to current cosmology, our universe arose out of the Big Bang 13.7 billion years ago. Pagal šiuolaikinę kosmologiją mūsų visata atsirado didžiuoju sprogimu apie beveik prieš 14 milijardų metų. Most astrophysicists think that in the very first fraction of a second, space and time expanded enormously. Dauguma astrofizikų mano, kad tą pirmąją dalelę sekundės laikas ir erdvė prasidėjo ir labai greitai išsiplėtė. So they call it inflation. Ir tai yra vadinama infliacija. So the universe expanded bigger than our whole visible universe in a fraction of a second. Tai per sekundės dalelę mūsų visa matoma visata išsiplėtė, labai stipriai išsiplėtė. So nothing is expanding in space, space itself is expanding. Tai nėra taip, kad kažkas plečiasi pačioje erdvėje, pati erdvė plečiasi. Well, that huge inflation stopped. Kai šita didžiulė infliacija sustojo, the universe continues to expand but at a much slower rate. Visata vis toliau plečiasi, bet žymiai lėčiau. An interesting development in the last 25 years is that the rate of expansion of the universe is increasing. Bet vienas iš pastarųjų tokių 25 metų įdomių atradimų yra tai, kad tas greitis plėtimosi vėl šiek tiek didėja. There's a lot more I could say about cosmology, but that's just a brief introduction. Galima apie kosmologiją žymiai daugiau ko pasakyti, bet tai tokia trumpa įžanga. I should say that inflation is still an unconfirmed theory. Turiu pasakyti, kad infliacija vis dar yra nepatvirtinta teorija. Most cosmologists, astrophysicists think it happened. Dauguma astrofizikų ir kosmologų mano, kad jinai vyksta. There's at least one highly respected astrophysicist who thinks that it did not happen. Yra tik bent jau vienas gerbiamas astrofizikas, kuris mano, kad jinai nevyko. Paul Steinhardt, and I'll come back to say something about him later. Tai yra Paulas Steinhardtas ir aš prie jo grįšiu ir dar pakalbėsiu truputį apie jį daugiau. Okay, my first thesis A, is the Big Bang accords well with God as creator. Mano pirmoji tezė, kurią galima pavadinti teze A, yra tokia, kad didysis sprogimas gerai dera su Dievu kaip kūrėju. Jews and Christians believe that God created the universe out of nothing. Žydai ir krikščionys tiki, kad Dievas sukūrė visatą iš nieko. And the Big Bang seems to be a creation out of nothing. Ir didysis sprogimas yra kažkas panašaus į tą kūrimą iš nieko.
Initially, there was quite a bit of opposition to this idea. Iš pat pradžių buvo šiek tiek ir pasipriešinimo šitai idėjai. And the opposition was driven by the atheist idea that this sounds too much like Genesis 1. Ir pasipriešinimas kilo iš to, kad kai kuriem ateistams atrodė, kad šita teorija yra per daug panašu į tai, kas yra rašoma pradžios knygoj 1 skyriui. So I'll later come back to a theory that they proposed. Tai po to dar grįšim prie tos teorijos, kurią jie pasiūlė. I ought to say that the Bible actually doesn't explicitly say that the universe is created out of nothing. Taip pat noriu pasakyti, kad visiškai atvirai Biblija neteigia, kad visata buvo sukurta iš nieko. The Bible says, in the beginning God created the heavens and the earth. Yra rašoma, kad pradžioje Dievas sukūrė dangus ir žemę, But it doesn't say out of nothing. bet nerašoma, kad iš nieko. But it's not just created out of God. Bet taip pat nėra sakoma, kad tai yra sukurta iš Dievo. So it's reasonable for Jews and Christians to interpret this as a creation out of nothing. Tai yra suprantama ir pakankamai pagrįsta interpretuoti tai kaip kūrimą iš nieko. I'll later talk about the idea of a multiverse. Vėliau kažkiek kalbėsim ir apie multivisatą. A multiverse with maybe many big bangs. O multivisatoje gali būti daug didžiųjų sprogimų. And the Bible is actually silent about that. Bet Biblija apie tai nieko neturi ką pasakyti. So it's possible that there was multiple big bangs. Tai yra įmanoma, kad buvo daug didžiųjų sprogimų. But the simplest understanding of the Bible is that God created the universe from nothing. Bet paprasčiausias supratimas Biblijos yra toks, kad Dievas sukūrė visatą iš nieko. The second thesis, thesis B, is that the origin of the universe remains a problem for the naturalist. Ir antroji tezė, tezė B, yra tokia, kad visatos kilmė lieka problema naturalistui. Now, by naturalism, I mean the view that the physical universe is all that exists. O naturalizmas, kai aš sakau šitą žodį, turiu omenyje, kad yra manoma, kad visata yra viskas, kas egzistuoja. So the argument I'm going to give will run as follows. Ir tas argumentas, kurį aš pristatysiu, bus toks. I'll suggest two possibilities. Bus dvi galimybės. One, the universe had a beginning. Viena yra tokia, kad visata turėjo pradžią, And the second, the universe did not have a beginning. o antra, kad visata neturėjo pradžios. That may sound like those are the only two possibilities. Ir atrodytų, kad gal šios dvi ir tai yra vienintelės galimos galimybės. Although, Stephen Hawking actually has a different view, Tačiau Stephenas Hawkingas, pavyzdžiui, turi kitokį požiūrį. which I'll say something about in just a moment. Ir greitai ir apie tai pakalbėsiu. But whether the universe had a beginning or not, I'm going to argue that either way, the origin of the universe is a problem for the naturalist or the materialist. Bet ką aš bandysiu pagrįsti ir ką norėsiu pasakyti, yra tai, kad nesvarbu, ar visata turėjo pradžią ar ne, tai vis tiek lieka problema naturalistui. You can ask me later about Stephen Hawking's theory, O jeigu norėsit, galėsit manęs vėliau paklausti apie Stepheno Hawkingo teoriją. but basically he says that there was no time prior to the Big Bang, Bet ką jis sako, yra tai, kad iš esmės nebuvo jokio laiko iki didžiojo sprogimo. but the universe had no beginning. Bet tuo pačiu visata neturėjo jokios pradžios. Time, in his view, past, present, and future, do not arise, they just are. Laikas jo supratimu, tai yra tai, kas praeitis, dabartis ir ateitis, nėra kažkas, kas atsiranda, tačiau tiesiog yra. We tend to think of time as moving in a direction, Mes esam linkę manyti apie laiką, tarsi kažkokį judėjimą link kažko. but he suggests that the future, the present, the past are all just a given. Bet jo siūlymas yra toks, kad praeitis, dabartis ir ateitis yra tiesiog duotybė, va tokia kaip visuma. Most astrophysicists do not agree with him on this, Didžioji dauguma astrofizikų su juo nesutinka, and philosophically, it doesn't make much sense to me. o filosofiškai kalbant, man tai netrodo ypatingai logiška. I'll note here there are some topics that I won't try to address in my talk. Turėkite omenyje, kad yra tam tikrų temų, kurioms aš negalėsiu paskirti laiko šiandien aptarti. One is what's called the many worlds interpretation of quantum mechanics. Vienas iš tokių dalykų yra, vadinasi, daugybės pasaulių, kvantinės mechanikos daugybės pasaulių interpretacija. So this is the idea, whenever there's a quantum possibility that this could happen or that happen,
Ir tai reiškia, kad kai yra kokia nors kvantinė galimybė, kad gali vykti tai arba kažkas kita, This view says they both happen, but we are just in one of the branches. sakoma, kad jie abudu įvyksta arba atsitinka, bet mes esame tik vienoje iš šakų. So the whole universe is actually branching an incredible number of times Tad visata šakojasi daugybę kartų at every moment. ir kiekvienu momentu. Two other theories which are important in astronomy are string theory and M theory. Kitos dvi teorijos, kurios astronomijoje taip pat yra svarbios, tai yra stygų teorija ir M teorija. So if you want to ask me more about those at the end, you can ask me. Ir jeigu norėsite apie jas kažkiek daugiau sužinoti, gali taip pat paklausti manęs pabaigoje. Okay, beginning or no beginning? Tad pradžia ar pradžios nėra? One has to ask, what caused the Big Bang, or what explains why the Big Bang happened? Galime klausti, kas sukėlė didįjį sprogimą arba kas geriausiai paaiškina, kodėl įvyko didysis sprogimas. Some people would say what caused the Big Bang is a nonsense question Kai kurie sako, kad klausti, kas sukėlė didįjį sprogimą, yra tiesiog nesąmonė. because if the Big Bang is the beginning of time, there couldn't be any cause behind it. Nes jeigu didysis sprogimas yra laiko pradžia, tai negali būti kažkas, kas jį sukeltų. But one certainly can ask what explains why the Big Bang happened. Bet tikrai galima klausti, o kas geriausiai paaiškina tai, kodėl didysis sprogimas įvyko. Standard scientific explanations do not apply here. Ir standartiniai moksliniai paaiškinimai čia netinka. Usually when you're giving a scientific explanation, you look at prior states of affairs, Dažniausiai, kai duodi kokį nors mokslinį paaiškinimą, tai žiūri į įvykius, buvusius prieš tai įvykius then you apply laws of physics to that, ir tada pritaikai fizikos dėsnius tam. and that explains why you have the current state of affairs. Ir tai paaiškinama, kodėl yra tam tikri įvykiai yra dabar arba mes turim dabartinę situaciją. But when it comes to the Big Bang, there is no prior state of affairs Bet kai pradedam kalbėti apie didįjį sprogimą, tai nėra kažkaip, kaip buvo prieš tai. because time and space as we know it came out of the Big Bang. Tai mums pažįstami laikas ir erdvė kilo iš didžiojo sprogimo. There's also a problem for science in explaining the Big Bang because we don't have any way of uniting general relativity with quantum mechanics. Kita problema, kuri kyla mokslo, yra susijusi su didžioju sprogimu, kad negalime atrasti tokio būdo, kaip sujungti bendrąją reliatyvumo teoriją ir kvantinę mechaniką. So general relativity says that if you move back towards the Big Bang, you go to absolute zero. Nes bendroji reliatyvumo teorija teigia, kad jeigu grįžtam atgal prie didžiojo sprogimo, grįžtam į absoliutų nulį. But when the universe becomes small enough, it is of quantum size. O kai visata ir tampa ypatingai maža, tai jinai tampa kvantinio dydžio. And we don't know what happens to things at that size. O mes nežinom, kas tokio dydžio dalykams nutinka. What we need is a quantum theory of gravity, but we don't have it. Ko mums reikia, tai mums reikia kvantinės gravitacijos teorijos, kurios mes tiesiog neturim. So when scientists are speculating about the Big Bang, there's this big question mark. Tai kai mokslininkai spekuliuoja arba mąsto apie didįjį sprogimą, liekam su tokiu dideliu klausimu. Given this gap in our understanding, Ir turint omeny, kad yra tokia spraga mūsų supratime, it's possible that time didn't begin with the Big Bang. yra įmanoma, kad laikas neprasidėjo su didžioju sprogimu. So time as we know it seems to have come from the Big Bang. Tad laikas, kuris yra pažįstamas mums, arba kaip mes jį pažįstame, prasidėjo nuo didžiojo sprogimo. But there actually may have been things time before the Big Bang. Bet gali būti, kad kažkas susijęs su laiku prieš didįjį sprogimą. So first option, a beginning to the universe. Tad pirmas variantas - visatos pradžia. So two proposals. Du pasiūlymai. One is that no explanation is needed. Pirmasis yra toks, kad nereikia jokio paaiškinimo. It just happened. Tiesiog taip įvyko. And I know there are some philosophers who say it just happened, we don't need an explanation. Ir aš žinau tokių filosofų, kurie sako, didis sprogimas tiesiog įvyko ir mums nereikia jokių paaiškinimų. But I'm quite sure that's unsatisfying to most scientists. Bet esu tikras, kad didžiai daliai mokslininkų toks atsakymas nėra patenkinantis. And it seems as though there needs to be some kind of explanation. Ir atrodytų, kad bent koks nors paaiškinimas yra reikalingas. The second proposal is that the Big Bang was itself an uncaused quantum event. Antrasis siūlymas yra toks, kad didysis sprogimas buvo nieko nesukeltas kvantinis įvykis.
So you have this small quantum event, Turime tokį mažą kvantinį įvykį, but then inflation grabs a hold of it and it becomes huge. bet jį pasigriebia infliacija ir tada jis išsiplečia tampa didžiuliu. So we need to think more about this idea that was uncaused quantum event. Tai reikia daugiau pamastyti apie tai, ką reiškia, kad tai buvo nesukeltas kvantinis įvykis. Now, with an accepted physics, it is possible to get something from empty space, from what seems like nothing. Šito, kas yra priimtina fizikoje, yra manoma, kad kažką galima gauti iš tarsi nieko tuščioje erdvėje. So suppose you have a container and you take all the atoms out of it. Tai įsivaizduokim, kad turim kažkokią dėžę ir iš jos išimam visus atomus. We call it a vacuum because there's nothing there. Mes tai pavadiname vakuumu, nes ten nieko nėra viduj. But physics tell us actually there are events happening all the time inside. Bet fizika mums sako, kad ten viduje nuolat vyksta kažkokie įvykiai. There are particle and antiparticle pairs that appear. Yra tokios dalelių ir antidalelių poros, kurios pasirodo, They quickly annihilate each other and disappear. kurios viena kitą greitai sunaikina ir išnyksta. And this happens so fast that not even in theory could you ever observe them. Ir tai vyksta taip greitai, kad net teoriškai kalbant nebūtų įmanoma jų pamatyti. But you can observe the effects of vast numbers of them. Bet galime pamatyti pasiekmes, kurios yra jų sukeliamos. So physics has come to agreement that yes, in fact, there is a vast number of these events taking place in empty space. Tad fizikoje yra sutariama, kad šitoje tuščioje erdvėje vyksta įvairūs įvykiai. So in one sense, you're getting something from nothing. Tai viena vertus gauname kažką iš nieko. So the question is raised, might the Big Bang have been a quantum event, something coming from nothing? Tad turime tokį klausimą. Ar yra įmanoma, kad didysis sprogimas buvo kvantinis įvykis, kai kažkas atsirado iš nieko? There's a book entitled A Universe from Nothing Yra tokia knyga pavadinimu Visata iš nieko. by physicist Lawrence Krauss. Ja parašė Lorenzas Krausas, fizikas. But there are problems with this idea of the Big Bang being an uncaused quantum event. Tačiau yra su šituo teiginiu susijusių problemų. Teiginys tas, kad didysis sprogimas yra nieko nesukeltas kvantinis įvykis. The first is that in accepted physics, particles can arise in an empty vacuum. Could you please repeat that? Okay, in accepted physics, Priimtinai fizikoje particle and antiparticle pairs can arise in an empty vacuum, empty space. dalelės ir antidalelės, tie įvykiai jūsų kelti gali atsitikti šitoje tuščioje erdvėje. But the Big Bang is not an event in empty space. Tačiau didysis sprogimas nėra kažkoks įvykis tuščioje erdvėje. Space is being created by the Big Bang. Erdvė yra sukuriama didžiojo sprogimo. So the Big Bang is not an event in empty space, both space and time arise from it, as I said. Tad, kaip jau sakiau, didysis sprogimas nėra įvykis tuščioje erdvėje, laikas ir erdvė iš jo kyla. Now, those who speak of a universe from nothing presume that physics applies to this nothing. Ir tie, kurie kalba apie visatą iš nieko, daro tokią prielaidą, kad fizika tam niekam yra pritaikoma. But physics can't apply to absolutely nothing. Tačiau fizika negali būti pritaikyta visiškai niekam. After all, nothing has no properties at all. Nes niekas neturi kokių nors savybių. So if you have this background reality, it has to be some kind of reality to which physics applies. Ta tokia fone esanti realybė, kur kažkas vyksta, turi būti kažkas, kam būtų galima pritaikyti fiziką. So it's not a universe from nothing, it's a universe that is from something. Tad šiuo atveju visata nėra iš nieko, jinai yra iš kažko. The Big Bang could have occurred as a result. Here's a quote from astrophysicists. The Big Bang could have occurred as a result of just the laws of physics being there. Yra tokia citata vieno astrofiziko, kad didysis sprogimas galėjo atsirasti kaip rezultatas tiesiog fizikos dėsnių, tiesiog iš ten esančių fizikos dėsnių. But the laws of physics are our ways of describing reality. The laws of physics aren't reality themselves. Tačiau fizikos dėsniai yra kažkas, kas paaiškina realybę, jie patys nėra realybė. There is one more problem. Dar viena problema.
quantum mechanics at its core concerns probabilities. Kvantinė mechanika savo esmėje susiduria su galimybėmis, įmanomybėmis. But probability has no meaning without space-time, without space and time. Tačiau galimybė neturi jokios reikšmės, jokios prasmės be laiko ir erdvės. So the probability of an event in a given volume of space Tiksliau, tikimybė, ne galimybė, čia reikėtų sakyti, kad tikimybė, turint omeny kažkokį dydį laiko ir erdvės, and over a given period of time, ir per tam tikrą laiką, you can give a probability to it. tada galima pritaikyti jai tikimybę. But what can you mean by probability if there is no space and time? Bet ką turime omenyje, kalbėdami apie tikimybės, jeigu nėra jokios erdvės ir laiko? So it seems to me the very theory of quantum mechanics presumes probabilities. Tad man atrodo, kad pati kvantinės mechanikos teorija jau iš anksto daro prielaidą, kad yra tokios tikimybės, But before the Big Bang or without the Big Bang, there's no meaning to probabilities. bet iki didžiojo sprogimo arba be jo nėra jokios prasmės toms tikimybėms. So to think that somehow we can have a quantum event that explains the Big Bang is not going to work because quantum mechanics depends on probabilities. Tad galvoti, kad kažkaip galima paaiškinti, bet tas kvantinis įvykis gali paaiškinti didįjį sprogimą, nelabai veikia dėl to, kad čia negalima pritaikyti tikimybių. So the second option is there was no beginning to the universe. Antrasis pasirinkimas, galimas pasirinkimas yra toks, kad visata neturėjo pradžios. In fact, prior to the Big Bang theory, almost all atheists believe the universe has always existed. Iš tiesų, iki pasirodant didžiojo sprogimo teorijai, dauguma arba beveik visi ateistai manė, kad visata yra amžina. After all, if it came into existence, it sounds as though there's something beyond the physical universe. Nes vis dėlto, jeigu visata atsirado, tai atrodytų, kad kažkas egzistuoja už jos. So when the Big Bang theory was first proposed, there were atheists who came up with an alternate theory. Tad, kai pirmą kartą buvo pasiūlyta didžiojo sprogimo teorija, buvo tokių ateistų, kurie pasiūlė alternatyvų variantą. People knew that space and time is self-expanding, Žmonės žinojo, kad laikas ir erdvė plečiasi. not just objects moving apart from each other. So space and time itself is expanding, not just things moving away from each Tai other. laikas ir erdvė patys plečiasi, o ne tik paskiri objektai tolsta vieni nuo kitų. So the proposal was given that maybe as space-time expands, you get particles being created spontaneously in this expansion. Tad buvo pasiūlyta taip, kad jeigu laikas ir erdvė patys plečiasi, galbūt yra tokios dalelės, kurios ten tiesiog kažkaip atsiranda spontaniškai. So the amount of mass and energy in the universe stays the same. Tačiau masės ir energijos dydis visatoje lieka toks pat. But this theory can actually be disproven Bet šitą teoriją galima paneigti. and has been shown to be false. Ir jinai jau buvo parodyta, kad jinai yra neteisinga. But my point is that the steady-state theory was motivated by the desire not to have a beginning. Tačiau šita teorija, ką aš norėjau pasakyti, buvo motyvuota bandant ją sukurti, kad būtų galima išvengti pradžios. Another way of having a universe which has always existed is to say the universe is cyclical. Kitas būdas, kaip galima prieiti prie tos išvados, kad visata egzistavo amžinai, yra manyti apie ją kaip apie ciklišką. So there's the idea the universe is expanding from the Big Bang. Tad mintis tokia, kad galima manyti apie ją, kad nuo didžiojo sprogimo jinai plečiasi visata. But maybe this expansion will slow down and then come back together again Tačiau galbūt tas plėtimasis sustos ir viskas grįš atgal. in a big crunch. Didysis toks suspaudimas arba susitraukimas. The problem with that is that we now know the rate of expansion is increasing. Problema, kuri kyla tokiam požiūriui, yra tai, kad dabar mes žinome, kad tas plėtimosi greitis didėja. And it doesn't appear as though it's ever going to slow down. Ir nepanašu, kad jis kada nors sulėtės. We know of nothing which could slow it down. Mes nežinome nieko, jokios priežasties, kas galėtų jį sulėtinti. So the idea of a Big Bang, Big Crunch has basically been eliminated. Ta pati mintis, kad yra didysis sprogimas, po to didysis susitraukimas, kaip ir pasitraukus iš galimybių rato. Or I should say, I don't know of astrophysicists who still hold on to it. Kitaip tariant, aš nežinau jokių astrofizikų, kurie dar jos laikytųsi. Now, Paul Steinhardt, who I mentioned before, has a different cyclical theory. O tas Paulis Steinhardtas, kurį aš minėjau jau prieš tai, turi kitokį ciklinios teorijos modelį. His idea was that as the universe expands, Jo mintis yra ta, kad kai visata plečiasi,
the mass, energy, density of the universe will become less and less. Tada masės ir energijos tankis mažės. And he holds to a version of string theory that says, in addition to strings, there are like two membranes that make up our universe. Tad jis laikosi tokios stygų teorijos versijos, kur yra tarsi tokios dvi membranos, kurios kartu laikosi. Most subatomic particles are attached to one of these membranes. Dauguma subatominių dalelių yra prisisegusios vienokiu ir kitokiu būdu prie vienos iš šitų membranų. But the strings for gravity form a loop. From gravity? The gravity strings, one might say, are actually connected like a circle. Ir tos gravitacinės stygos yra susijungusios tarsi į tokį ratą. So between these two membranes, you have these gravity strings. Tad tarp šitų dviejų membranų egzistuoja tokios gravitacinės stygos. As the universe expands, the density of these gravity strings gets less and less. Tad kai visata plečiasi, tankis šitų gravitacinių stygų mažėja. And the membranes actually at some point finally collide with each other. Ir galiausiai tos dvi membranos kažkokiu tai metu susitrenkia viena į kitą. And he suggests that gives rise to another Big Bang. Ir jo teigimu taip kyla dar vienas didysis sprogimas. They will expand until there's another crunch and another universe. Ir jisai plėsis, kol vėl galiausiai bus susitraukimas ir dar viena visata. Physicists call these membranes brains. Fizikai šitas membranas vadina branomis, geriau išversti negaliu. And there are other theories where these brains have more than just 3 dimensions. Ir yra tokių teorijų, kur tos branos turi daugiau negu 3 dimensijas. They may have 4 dimensions like us, like ours. Gali būti ir 4 kaip mūsų. Okay, the problem with this is what's known as the second law of thermodynamics. O problema, kuri kyla tam, yra susijusi su antru termodinamikos dėsniu. The second law says the amount of usable energy, entropy, in a closed system increases over time. Ir ką sako šitas antras termodinamikos dėsnis yra tas, kad entropija, tai yra kiekis naudotinos energijos uždaroje sistemoje didėja per laiką. So we have to ask this question, how is it that from one cycle to the next, entropy decreases and starts over again? Tad turime klausti tą klausimą, kaip atsitinka, kad iš vieno dėmens pereinant į kitą, ar iš vieno lygio pereinant į kitą, ta entropija sumažėja ir vėl padidėja. So entropy can increase if there's outside energy input. Entropija gali padidėti, jeigu yra kažkoks padavimas energijos iš išorės. Entropy can decrease if there's outside energy input. Tiksliau noriu pasakyti, kad gali sumažėti, jeigu yra energijos šaltinis iš išorės. So the Earth is getting energy from the sun. Tai pavyzdžiui, Žemė gauna energiją iš Saulės. But when you have these membranes collide, there's no outside energy input. Bet kai šitos membranos susiduria, tai nėra jokios energijos iš šalies. So it seems like from one cycle to the next, there ought to be less and less usable energy. Tad atrodytų, kad einant iš vieno ciklo į kitą, tos naudotinos energijos turėtų mažėti. I one time talked to a man who was a specialist in string theory. Kalbėjau vieną kartą su tokiu vyruku, kuris yra stygų teorijos specialistas. And I asked whether Steinhardt's view escaped this problem of the second law of thermodynamics. Ir aš jo paklausiau, ar ta Paulio Steinhardo teorija kažkaip sugebėjo išvengti tos problemos keliamos antrojo termodinamikos dėsnio. He said that Steinhardt thinks he has. Jis atsakė man, kad bent jau Steinhardas taip galvoja. But most physicists don't agree. Tačiau didžioji dauguma fizikų su juo nesutinka. One of the interesting things about the second law of thermodynamics Vienas toks įdomus dalykas susijusiu su antrojo termodinamikos dėsniu is that it doesn't depend on the values for the physical constants. tai yra tai, kad nesusijęs su could you please The physical constants are things like the gravitational force, the electromagnetic force. but I just didn't hear the sentence. Okay. So the second law of thermodynamics is going to hold regardless of what your physical constants are. Tad antrasis termodinamikos dėsnis vis tiek veiks nepriklausomai nuo to, kokios yra konstantos, fizinės konstantos. So it's possible from one cycle to the next, you're going to have different values for gravity, for electromagnetism, etc. Tad yra įmanoma, kad pereinant iš vieno to lygmens į kitą, turėsim skirtingas
gravitacijos skaičius arba dydžius ir panašiai. But the second law is going to hold any time there are more ways in which things can be disordered than ordered. Bet, again. Okay, the second law of thermodynamics Antras termodinamikos basically dėsnis. says there are more ways in which things can be disordered than ordered. Sako, kad yra daugiau būdų, kaip gali viskas būti dezorganizuota negu organizuota, sutvarkyta. I mean, imagine you have a tank, and on one side there's some yellow water, and on the other side there's blue water. Įsivaizduokit, kad turim tokią talpą ir vienoje yra geltonas, vienoje pusėje geltonas vanduo, kitoje mėlynas. And you take apart the divider. Ir ištrauki tą dalį, kuri atskiria šitos du. And in time, everything looks green. Ir tuo metu viskas atrodo žalia. Order would be there are plotches of yellow and plotches of green, but there are many, many more ways in which it can just be green everywhere. Tvarka būtų tai, kad mes turėtume tokius tarsi gabaliukus geltonos, mėlynos, tačiau netvarka tą matom, kad viskas tiesiog tampa žalia. So when you have the separate colors, that's a higher level of order than simply the green when they mix together. Tad, kai turime atskiras spalvas, tai yra aukštesnė tvarka, negu kad viskas yra susimaišę. And it seems like in almost any universe, things can be disordered in more ways than they can be ordered. Ir tai reiškia, kad tiesiog bet kokioje visatoje atrodo, kad yra žymiai daugiau galimybių, kad viskas būtų neorganizuota, negu kad organizuota arba tvarkinga. Okay, so in addition to cyclical universes, there's what's called branching universes. Tad kas buvo pridėta prie tos ciklinės visatos, tai yra tai, kas yra vadinama besišakojančiomis visatomis. One was proposed by Lee Smolin, a physicist. Ir vieną tokių pasiūlė Lee Smolinas, fizikas. He said every time there's a black hole created in our universe, Jis sako, kad kiekvieną kartą, kai mūsų visatoje susikuria juodoji skylė, it's actually opening up into another universe on the other side of it. Iš tiesų, kas įvyksta, tai yra, kad atsiveria tarsi toks plyšys kitoje jos pusėje į kitą visatą. So what follows every black hole is what might be called a white hole. Ir kas yra už tos juodosios skylės, yra kažkas, ką būtų galima pavadinti baltąją skylę. It's black because no light comes out of it, all goes into it. Juodoji yra todėl, kad jokia šviesa iš jos neišeina, visa į ją sueina. And the other side is white because you have energy coming out of it. O kitoj pusėje yra balta dėl to, kad iš jos plinta energija. So clearly these aren't cycles, but it's branching. Tad čia nėra ciklai, o tarsi tokie išsišakojimai. I'll wait and say more about Lee Smolin because there's a problem with his, which is a problem with another example I'll give. Ir dar vėliau kalbėsiu apie Lee Smoliną, nes yra susijusi dar viena problema su tokiu pavyzdžiu, kurį aš pateiksiu. There is a physicist, astrophysicist at Stanford named Andre Lind. Ir yra Stanforde toks astrofizikas Andre Lind. He's actually originally from Russia. Jis kilęs yra iš Rusijos. And he has what is sometimes called a bubble universe view. Ir jis turi tokį požiūrį, kuris kartais yra vadinamas burbulinės visatos modeliu. So back to inflationary theory, while the universe is inflating, space and time is expanding enormously. Tai pamenat, dabar grįžtam prie to infliacinio modelio besiplečiančio, kad jį visata plečiasi, be galo daug. But there can be a break in this inflation and part of it can go back to a much slower inflation. Tačiau gali būti tarsi toks kaip ir sustojimas šitame besiplėtime ir viskas gali grįžti prie tokios mažesnės infliacijos. But this break in inflation won't happen everywhere. It'll just happen in one place. Tačiau šita tokia pauzė arba sustojimas besiplėtime neįvyks visur, o tam tikroje vietoje. Or maybe many places. Arba galbūt daugelėje vietų. And because it's expanding much more slowly, these bubbles will never hit each other. Ir kadangi jie plėsi žymiai lėčiau, tie burbulai niekad vien su kitu nesusidurs. So you think of every Big Bang as being a bubble. Jeigu įsivaizduotumėt, kad kiekvienas didysis sprogimas yra burbulas. So his suggestion is that inflation has been going on forever. Tad jo siūlymas yra, kad infliacija vyko amžinai. It didn't arise from just an original Big Bang. Ir ji neprasidėjo su tuo pradiniu didžiuoju sprogimu. And universes are bubbles out of this continuous inflation. O visatos yra tos tokios amžinai besitęsiančios visatos burbulai. Well, a problem for both of these is also related to the second law of thermodynamics. Ir problema, kuri yra tinkama abiem šitiem požiūrėm, taip pat yra susijusi su antruoju termodinamikos dėsniu. And the question is, why would any bubble or Big Bang start off with an extremely low entropy? Ir klausimas yra, kodėl bet koks tas burbulas arba besiplėtimas prasidėtų su labai žemu entropijos kiekiu.
If it doesn't start at very low entropy, then you're not going to have the potential for organization to develop. Jeigu neprasideda su labai žema entropija, tada nėra tokios galimybės, kad būtų galima vėliau tvarka. There's a physicist, Victor Stenger, who proposed an explanation for this. Ir šitam pasiūlymą pateikė arba paaiškinimą pateikė fizikas Viktoras Stengeris. He suggested the moment of every Big Bang, you actually have a maximum amount of disorder, of entropy. Kiekvieno didžiojo sprogimo momentu tai turime didžiausią lygį netvarkos. But he says as space-time expands, the ceiling for maximum entropy increases. Bet kai tai plečiasi, tada ir tos lubos maksimaliai entropijai didėja. So with huge expansion, a huge rise in possible entropy. Tad su kiekvienu dideliu besiplėtimu yra didelis pakilimas ir į maksimalios įmanomos entropijos. And hence we just have been moving back towards that. Ir jisai sako, kad mes link to judam. Now, I'm not a physicist, but I want to mention a physicist who doesn't think that can work. Aš nesu fizikas, bet noriu paminėti vieną fiziką, kuris manytų, kad taip tiesiog negali būti. It's Roger Penrose. Rogeris Penrose'as. He wrote a book called The Emperor's New Mind. Jis parašė tokią knygą Naujasis imperatoriaus protas. And he said this idea that all Big Bangs start off with or rather inflation start off with very low entropy doesn't work. Ir jis sako, kad tas požiūris, kad kiekvienas plėtimasis prasideda su labai maža entropija, neveikia. So going back to the moment right after the Big Bang when our universe is, he gave a calculation about the probability of a low entropy. Ir grįžtant dabar prie to momento, kai ką tik yra įvykęs jau didysis sprogimas ir visa tai yra tokia, kokia yra, jis pateikė tokį paskaičiavimą tikimybių, kad ten būtų galėjusi būti žema entropija. Okay, so here is his number. Tai va čia yra tas skaičius. The chances of our universe starting off with a low enough entropy to have our universe is 1 over 10 to the 10th power to the 120th power. Tai tas tokia tikimybė, kad visata mūsų prasidėjo turint labai žemą entropiją, kad po to galėtų kilti visata tokio, kokią mes turim dabar, yra 1 padalintas iš 10 laipsnių, po to 120 laipsnių, jeigu aš teisingai matematiką atsimenu. Frankly, I can't wrap my head around that small a probability. It's just so small, it's hard for me to grasp that. Šita tikimybė yra tokia maža, kad jos praktiškai neįmanoma yra suvokti. Now, Penrose does not think that God, therefore, created the universe. Teisingumo dėlei reikia pasakyti, kad Penrose'as negalvoja, kad dėl to Dievas sukūrė visatą. He thinks there must be some unknown law of physics that says Big Bangs have to start with extremely low entropy. Jisai galvoja, kad turi egzistuoti kažkoks fizikos dėsnis, kuris sakytų, kad didieji sprogimai turi prasidėti su žema entropija. And it does seem to me that's much more likely than this explanation. Ir man atrodo, kad it is much more likely. I'm saying that his view that there must be some other, from an atheist perspective, is probably more likely than this probability. Ir jo požiūris toks, kuris buvo ką tik pateiktas, žiūrint iš ateistinių perspektyvų, būtų labiau tikėtinas negu šitas. But when a physicist proposes an explanation where he says there must be some totally unknown law of physics that will help us, that's not a scientist's response. Tačiau, kai koks nors fizikas, pavyzdžiui, pasako, kad privalo egzistuoti koks nors fizikos dėsnis, kuris mums kol kas yra nežinomas, tai nėra labai jau moksliškas atsakymas. So clearly it comes from a response that says, well, God can't possibly exist. Na, jis ateina iš tokios vietos arba yra motyvuotas to, kad norima teikti, pavyzdžiui, kad Dievas tikrai negali egzistuoti. And before I end, I want to say something about what's sometimes called a fine-tuned universe. Ir baigdamas noriu paminėti tokį dalyką, kuris yra vadinamas tiksliai suderinta visata. I said I did my PhD dissertation on this topic. Ir kaip minėjau, savo daktaro disertaciją rašiau būtent šitą temą. And the basic idea is that the values of the basic physical constants seem fine-tuned for the possibility of complex organized physical structures and hence for life and intelligent life. Ir tos reikšmės arba fizikinių konstantų vertės atrodo tiksliai suderintos, kad iš jų galėtų kilti taip kompleksiškai sutvarkytos fizinės struktūros. Ir iš to gyvybė ir protinga gyvybė. And again, physical constants are numbers which underlie contemporary physics.
Tos fizikinės konstantos yra tokios konstantos, kurios yra tarsi kaip, pagrindžia visą fiziką. Theory doesn't tell us what those numbers would be. Teorija mums negali pasakyti, kokie yra jų skaičiai. We just make observations in the world and discover these numbers. Mes stebime pasaulį ir atrandame šitos skaičius. So why gravitation has the strength it has is just simply observed. Ir kad gravitacijos arba trauka, kodėl yra būtent tokio dydžio arba tokios jėgos, tai yra stebima. And a number is given to that. Ir tada tam priskiriami skaičiai. Or the mass of a proton is just observed. Arba protono masė taip pat yra tiesiog pastebėta. The speed of light is just observed. Ir šviesos greitis taip pat yra pastebėtas. So there are about a dozen physical constants that underlie physics as we know it. Tad yra apie 12 tų konstantų, kurios yra tarsi pagrindė tos fizikos, kaip mes ją suprantame. And there's no theory that says they have to be what they are. Ir nėra jokios teorijos, kuri pasakytų, kad būtent tokie tai dydžiai ir turėtų būti. But many physicists have said, let's try imagining changing one of these constants and leaving the others the same. Bet kai fizikai, pavyzdžiui, pasako, pabandykime įsivaizduoti, kad visų kitų verčių dydžius, tų fizikinių konstantų dydžius mes paliksime, o vieną pakeisim kažkiek. And what happens to our universe? Kas atsitiks mūsų visatai? It turns out they discovered you change any of them by a small amount and you don't have a universe where life could exist. Ir pasirodo, kad jeigu nors vieną iš tų konstantų pakeistumėm bent truputį, negalėtumėm turėti tokios visatos, kur galėtų egzistuoti gyvybė. So here's a quote from Stephen Hawking. Čia citata, Stepheno Hawkingo citata. This is from the book that he wrote with another physicist just a few years before he died. Šita citata yra iš knygos, kurią jis parašė kartu su kitu fiziku keli metai prieš jam pačiam mirštant. So I'll read the whole thing and then you can give a translation of it. The emergence of the complex structures capable of supporting intelligent observers seems to be very fragile. The laws of nature form a system that is extremely fine-tuned, and very little in physical law can be altered without destroying the possibility of the development of life as we know it. Were it not for a series of startling coincidences in precise details of physical law, it seems humans and similar life forms would never have come into being. Tai, kad kompleksiškos struktūros, kurios galėtų paremti protingus stebėtojus, kad tai galėtų kilti, yra labai trapu. Sunkiai įmanoma, kitaip tariant. Gamtos dėsniai suformuoja tokią sistemą, kuri yra ypatingai tiksliai suderinta ir labai mažai fizinių dėsnių gali būti pakeisti, nesunaikinant galimybės gyvybės plėtojimuisi tokios, kokią mes pažįstam. Jeigu nebūtų buvusios tokios sunkiai įsivaizduojamus sutapimų virtinės, šitose konkrečiose ir labai tiksliuose detalėse fizinių dėsnių, atrodo, kad žmonės ir panašios gyvybės formos niekada nebūtų atsiradusios. Hawking says basically the same thing in his much earlier book called A Brief History of Time. Ir Hawkingas kažką panašaus teigia ir savo prieš tai parašytoje knygoje Trumpa laiko istorija. Now, Hawking is an atheist. Hawkingas yra ateistas. So he doesn't say God must have fine-tuned the universe. Jisai nesako, kad Dievas turėjo tiksliai suderinti visatą. Rather, he says there are so many universes, plural, Ką jisai sako, yra tai, kad yra daugybė visatų, that even extremely low probabilities happen. kad juose net ypatingai mažos tikimybės turi šansą įvykti, išsipildyti. So he believes there's a multi-universe which is huge. Tai jis tiki, kad yra multivisata, kuri yra be galo didelė. And all possible combinations of the physical laws are present somewhere. Ir dėl to įvairios begalė tų įmanomų kombinacijų tiesiog kažkur yra, egzistuoja. And obviously, we wouldn't be asking why are we here if we didn't live in one of these extremely rare universes. Ir jo teigimu, mes net nekeltumėm šitų klausimų, jeigu mes negyventumėm tokioj vietoj, atsidūrę tokioj situacijoj, kuri yra be galo sunkiai tikėtina. So in conclusion, Tad pabaigai, whether the universe had a beginning or not, the origin of the universe remains a serious problem for naturalism.
Tad apibendrinant galima teigti, kad nepaisant to, ar visata turėjo pradžią ar ne, visatos kilmė lieka didelė problema naturalizmui. Theism accords well with an absolute beginning of the physical universe. Kita vertus, teizmas gerai dera su absoliučia fizinės visatos pradžia. So far from contemporary cosmology showing that Christian belief is wrong, it actually accords quite well with it. Tad tas šiuolaikinė kosmologija vietoj to, kad prieštarautų krikščioniškajam požiūriui, iš tikrųjų su juo pakankamai gerai dera. And the secular atheist physicist has no explanation that's a good explanation to replace it. O sekuliarus ateistas fizikas tiesiog neturi geresnio paaiškinimo šitam. They would simply say God doesn't exist, so there must be some other explanation. Ką jie sako, tai kad kadangi Dievo nėra, tada turi būti koks nors kitas paaiškinimas tiesiog. Okay, let me open the questions. I think there's a few of us here that we won't break up into groups. But just what questions might you have? Tai jeigu turėtumėt kokių nors klausimų, kadangi mūsų yra toks kiekis, kad neverta tikriausiai skirstytis į atskiras grupelės, jeigu norit paklausti, gali dabar tą padaryti. You want to translate it? Atrodo, kad iš tos ateistinės perspektyvos yra įvairių tokių argumentų, kuriuos galima, kaip minėjot, kažkaip atremti, tačiau iš kitos pusės, iš tos teistinės pusės, kokie yra tie argumentai, kurie taip susidėlioja, kad gaunam tokią išvadą. Oh, okay. So, okay, yeah. So the basic question is, okay, so there are these problems for naturalist atheists in trying to account for the origin of the universe. Well, what kind of explanation are Christians giving? Well, Christians aren't claiming to have a physical explanation for how the Big Bang took place, because after all, if God is the cause behind it, then we're not going to have a physical explanation for that. Tad teistai, krikščionys, pavyzdžiui, nesako, kad turime kažkokį fizikinį paaiškinimą tam, nes jeigu Dievas ir yra tas, kuris sukėlė didįjį sprogimą, kuris gali tai padaryti, tai ir nėra tam fizikinio paaiškinimo kažkokio. Now, presumably when God created the universe, something happened which we could, if we were there, we could observe. Tad galima daryti prielaidą, kad jeigu Dievas sukūrė visatą ir jeigu mes ten būtumėm buvę, tuo momentu kažkas vyko, ką mes galėtumėm stebėti. So there's something that could be said. Apie tai galima kažką pasakyti. But if God is in fact creating a universe from nothing, maybe this first ball of energy, if he's creating it from nothing, then there is no physical explanation for that. Bet jeigu Dievas kuria visatą iš nieko, sakykime, tada sukuria kažkokį kamulį, energijos kamulį, iš kurio viskas kyla, tai ir net negali būti jokio fizikinio paaiškinimo tam. From a physical perspective, the universe did arise from nothing. Iš fizikinės pusės žiūrint, visata atsirado iš nieko. Does that help? Ar padeda bent kiek? A little. Gali perklausti. Klausimas yra toks, ar ateistai, fizikai, pavyzdžiui, turėtų kokią nors teoriją, kuri kalbėtų apie visatą, kuri yra nelaikė arba nesusijusi kaip nors su laiku už laiko ribų. Ar įmanoma yra taip? There are Christians who reject the idea. The question in English? Well, it was okay. So the question becomes, well, from a Christian perspective again,
what kind of explanation can be given if Christians said something. And then the other part of it. So the other part of it was that are there any proposals by atheist physicists that would say that there's a possibility for a universe to arise that's not related to time in any way? For example, that's the universe that's not before time, but what she said is that the phrase that she uses out of time or out of touch with it, or somehow not outside of time. Yeah. So I'll look the Christian part first, and then I'll come back to the secular part. There are Christians who think the Big Bang never happened. Yra tokių, dar noriu sugrįžti tada prie tos kalbos apie krikščionis, ką jie masto, tai yra tokių, kurie teiktų, kad didysis sprogimas niekada neįvyko. So that gets into the question of how one interprets Genesis 1. Bet čia yra susijęs su klausimu tuo, kaip interpretuoti pradžios knygos pirmą skyrių. So when it speaks of days, are these 24-hour days? Tai kai ten yra kalbama apie dienas, ar ten yra kalbama apie 24 valandų dienas. And that they come one after another. Ir ar jos vyksta viena po kitos. And actually, there's people who are thoroughly committed to the authority of the Bible have different views on that. Ir teisybės dėliai reikėtų pasakyti, kad yra įvairių žmonių, kurie yra visiškai įsipareigoję Biblijos autoritetui, tačiau turi skirtingus požiūrius apie tai, kas yra rašoma tam pirmam pradžios knygos skyriui. I think there's very good reason just looking at Genesis 1 by itself to think that it's not 24-hour days. Ir man pačiam atrodo asmeniškai, kad yra labai gerų priežasčių manyti, tiesiog skaitant pradžios knygos pirmą skyrių, nemanyti, kad tenais yra 24 valandų diena. So I could say a lot more about that, but let me go back to the idea of something outside of time from the atheist perspective. Tad dar galima daug apie tai kalbėti, bet grįžkim tada prie to klausimo apie ateistų fizikų pamąstymus. Okay, they have to say that there's something, not absolutely nothing. Jie turi sakyti, kad yra kažkas, ne visiškai niekas. So none of them say that the Big Bang happened from absolutely nothing. Niekas iš jų nesako, kad didysis sprogimas kilo iš visiškai nieko. So how is it that a Big Bang just could happen if there's no time and space? Tad kyla klausimas, kaip gali vykti tas didysis sprogimas, jeigu nėra jokios erdvės ir laiko. Quantum mechanics isn't going to help us in that we don't have any probabilities there. Kvantinė mechanika čia nepadės, nes ten nėra jokių tikimybių. But maybe you could think of what the background for the Big Bang as being like a foam of time and space sort of coming into existence and disappearing. Bet galbūt galima manyti, kad kažkaip bandyti mąstyti, kad erdvė ir laikas tame fone kažkaip tiesiog atsiranda, dingsta. Again, it's not taking place within a volume of space where you have all these things happening, but rather just time and space has no coherent character to it. Na, vėlgi, nėra taip, kad kažkas vyksta laikė ir erdvėje, bet laikas ir erdvė patys neturi kažkokių labai vientisų charakteristikų arba savybių. Sometimes people speak of a space-time foam. Kartais žmonės kalba apie tokias kaip laiko ir erdvės putas, gal taip reikėtų sakyti, ne? So each little bubble having some coherent space-time to it, very tiny. Tai kiekvienas iš tų burbuliukų turi tam tikras vientisas charakteristikas, bet labai mažiukės. But of course, you have to get rid of the ideas that the bubbles are next to each other. Get rid of the idea? You have to get rid of it because the bubble aren't in space and time. Bet reikia tada atsikratyti tokio mąstymo, kad tie burbuliukai yra vien šalia kito. But rather there's this seething something. Bet yra kažkoks besimalantis kažkas. Out of which you have something like time and space, which is able to give rise to it. Ir iš To to the Big Bang. yra kaip ir kažkas panašaus į laiką ir erdvę, iš kurio galbūt gali kilti didysis sprogimas. But quantum theory really doesn't give us a handle on what that might be. Tačiau kvantinė teorija neleidžia mums tiksliai užgriebti, kas ten galėtų vykti. So I think the honest atheist has to say, well, there has to be something, but it's mysterious what it is. Tad nuoširdus ateistas, ką jis turėtų teikti, kad ten privalo kažkas būti, bet tai yra slėpininga. The advantage of Andre Lin's solution O toks teigiama pusė arba persvara Andrė Lindo pasiūlyme, is that here you do have time and space that is expanding very, very fast. kad ten toje teorijoje yra laikas ir erdvė, kurie labai greitai plečiasi. And therefore you can have quantum fluctuations within this expanding space. Ir dėl to toje besiplečiančioje erdvėje gali būti kvantiniai bangavimai.
And each of these bubbles is a new Big Bang. Ir kiekvienas iš tų burbulų yra naujas didysis sprogimas. So that actually begins to make sense of it because you have some idea of space and time. Ir čia jau yra kažkokios logikos ir galima daryti tam tikras išvadas dėl to, kad yra laikas ir erdvė. Kažkoks. But part of the problem is the idea of inflation is something coming out of a Big Bang. Bet infliacija yra susijusi su tuo, kad kažkas kyla iš didžiojo sprogimo. So his theory really doesn't answer the question, was there an initial Big Bang from which inflation took place? Ir jo teorija neatsako į tą klausimą, ar buvo kažkoks tas pradinis didysis sprogimas, iš kurio kilo infliacija. Or has reality always been this infinitely ongoing inflation? Ar realybė pati yra tokia begalinė, nuolat besitęsianti amžina infliacija. So it's not as though the atheist has to give up, Tai nereiškia, kad ateistas dabar turi pasiduoti. but the atheist is going to have to say there's huge problems which we don't have a good answer to yet at all. Bet ateistas ką gali sakyti, kad tiesiog yra didelių problemų, kurioms išspręsti mes tiesiog neturim gerų atsakymų. But they're going to say we're not going to believe in God because that just can't be. Bet ką sakys, kad Dievu tai negalim tikėti dėl to, kad taip tiesiog negali būti. And as a philosopher, I say, why does he say it just can't be? Bet kaip filosofas aš tada galiu klausti, kodėl tu sakai, kad taip negali būti. It can't be because, well, I just can't wrap my head around it very well. Ir galima sakyti, kad taip negali būti dėl to, kad aš tiesiog negaliu suvokti to savo protu. The atheist can't wrap his head around the beginning of the universe very well. Bet ateistas taip pat negali labai gerai suvokti ir tos visatos pradžios. Plus, one needs to ask, why is it that within our universe there are conscious beings? Taip pat yra klausimas, kodėl mūsų visatoje yra sąmoningų būtybių. What are minds? Kas yra protai? Not just brains, but what is the subjective mind? Ne tik smegenys, bet kas yra tie subjektyvūs protai. And that doesn't fit at all into the contemporary physics. Ir tai visiškai netelpa į šiuolaikinę fiziką. So I would suggest there has to be something about the material world that explains how it is that animals, say, can have conscious experiences. Tad mano siūlymas yra toks, kad reikia pamastyti, kaip tai yra įmanoma, kad pasaulyje yra taip, kad gali kilti ir gyvūnai, kurie turi tam tikrus portavimo gebėjimus. So what is about the nature of reality that explains how mind can arise? Tad kas yra, kad toje gamtoje įvyksta taip, kad gali atsirasti protas? And it seems to me a very plausible response is there's something like mind behind the physical universe that created this world where mind is possible. Bet tikėtinas atsakymas yra, bent jau įmanomas atsakymas yra toks, kad už visos tos visatos arba jos pagrinde yra kažkoks protas, kuris leidžia atsirasti kitiems protams. So my talk wasn't that clearly atheism is false. I'm not claiming to have shown that. Ir aš per savo pristatymą neteigiu parodęs, kad ateizmas yra neteisinga pozicija. I'm simply saying that given what we know in physics right now, the origin of the universe is a huge problem. Ką norėjau pasakyti yra, kad turint omeny tos duomenys, kuriuos mes dabar turime ir mūsų šiuolaikinės fizikos supratimą, tad kyla tiesiog daug sunkių problemų. And far from being a demonstration that the Christian idea of creation is wrong, it actually fits very well with it. Ir tie paaiškinimai susijęs su visatos kilme, ne tai, kad parodo, kad krikščionybė yra neteisinga arba krikščioniškas požiūris, bet iš tiesų su juo pakankamai gerai dera. I have a question. Yes. Can I ask a question? So some people might ask, how is that not related to God of the gaps argument? So you're saying, well, we cannot explain it, therefore God did it some way. Yeah. Tai mano klausimas buvo toks, kad dažnai pasigirsta tokių prieštaravimų, kad tai yra argumentas, spragų Dievo argumentas, kad jeigu mes negalime atrasti kokio nors paaiškinimo gero, tai reiškia Dievas tai padarė. Usually when people talk about God of the gaps, it's in a particular context. Dažniausiai, kai žmonės kalba apie spragų Dievą, jis yra labai konkrečiame kontekste. It's looking at the world around us and saying, science is able to explain this and this and this, but it can't explain this. Tada yra žiūrima į tam tikrus dalykus, pavyzdžiui, ir sakoma, mokslas gali paaiškinti tai, o šito paaiškinti negali. So the idea that our natural order around us has some gaps within it. Tad mintis yra tokia, kad ta natūralioji gamtos tvarka, kuri yra aplink mus, turi tam tikrų spragų. And that God needs to fill this gap. O Dievas turi tą spragą užpildyti kažkaip.
But I actually think when we look at the natural order around us, there are no gaps in the natural order. Bet kai mes žiūrim į tą gamtos tvarką, natūraliąją tvarką, tai ten nėra jokių spragų. That God has created a wonderfully ordered universe, Dievas sukūrė nuostabiai tvarkingą visatą and in no place in the ongoing universe does God need to do miracles to sustain it. ir nėra tai, kad Dievas turi kažkokioj konkrečioj atskiroj vietoje visatos daryti nuolat stebuklus, kad išlaikytų ją. But that doesn't tell us that God never does miracles at specific times for specific purposes. Bet tai nereiškia, kad Dievas nedaro stebuklų, pavyzdžiui, konkrečiose vietose arba konkretiems tikslams. So, for instance, suppose that the virgin birth took place Na, for Jesus. pavyzdžiui, imkime tą Jėzaus nekaltą prasidėjimą, gimimą. That doesn't mean there's some gap in the natural order. Tai nereiškia, kad čia yra kažkoks tarpas natūralioje tvarkoje. Conceivably, scientists might someday have a complete explanation of birth from conception all the way to birth. Nes gali būti taip, kad mokslininkai galės turėti visiškai išsamų pilnutinį paaiškinimą, kas vyksta nuo apvaisinimo iki gimimo. With no gaps there. Ir ten nebus jokių tarpų. But it is true that if the virgin birth took place, then that's a gap within history, one might say, where science cannot fill that gap. Bet with the history? So if the virgin birth took place, there's not a scientific explanation for that. Bet jeigu Jėzus buvo pradėtas nekaltai, sakykime, įvyko tas nekaltasis prasidėjimas, tai mokslas tiesiog net negali turėti jokio paaiškinimo tam. So that means there's a gap with regard to natural explanation. Tai čia reiškia, kad yra tam tikra spraga su natūraliu paaiškinimu, But it doesn't fit in with the typical God of the gaps positions. bet jisai negali būti laikomas spragų Dievo argumentu. So the gaps within the natural order have become fewer and fewer. Tad natūralioje tvarkoje tos spragos jos mažėja, jų menksta. So one says science can't explain how conception takes place or something like that. Galima sakyti, kad, pavyzdžiui, kažkas nežino tiksliai, kaip vyksta apvaisinimas. And time again, science has given an explanation. O mokslas vis duoda kažkokią atsakymą. So that kind of God of the gap seems like a bad argument. Tai čia taikyti tą spragų Dievo argumentą būtų tiesiog netinkama, tai būtų prastas argumentas. But when one says there's a gap in scientific explanation for understanding, say, conscious states, then that's a gap which is a gap in theory for science. Bet kai yra kažkokia spraga, pavyzdžiui, sąmonės būsenų paaiškinimuose iš mokslo pusės, tai galima sakyti, kad čia yra spraga tarsi netgi mokslo teorijoje. So take the feeling of pain. Imkime skausmo jausmus. Scientists may at some point know exactly what's happening in the brain when you're feeling pain. Mokslininkai gali kažkokiu metu sužinoti labai tiksliai, kas vyksta smegenyse, kai jauti skausmą. And these neurons are firing in a particular pattern, Neuronai šaudo labai tam tikrų šablonų arba modeliais, and it causes muscular reactions. o ir tai iššaukia raumeninės reakcijas, Or it causes a person to say, ouch, that hurts. arba tai priverčia žmogų suriktelti ai skauda. But here you just have physical processes. Where's the feeling of pain? Bet čia turime fizinius procesus, o kur yra tas pats skausmo jausmas. And there are quite a few atheists who say there really is no feeling of pain. Ir yra ateistų, kurie sako, iš tiesų net nėra tokio dalyko kaip skausmo jautimas. Or rather, they say the feeling of pain really is just the pain behavior. Arba kiti sako, tas skausmo jausmas tiesiog yra elgesys, tam tikras elgesys, skausmo elgesys. But it seems to me when I feel pain, it's not just pain behavior. Bet kai man taip atrodo, kai aš jaučiu skausmą, tai nėra vien kažkoks skausmo elgesys. So the very categories of physics don't explain pain. Tad pačios tos fizikos kategorijos nepaaiškina skausmo. So that is a gap in explanation. Tai yra toks, there is There is a gap in explanation. They don't explain what pain actually Na, is. tai čia yra tam tikra spraga paaiškinime, nes tiesiog jie nepaaiškina, kas yra skausmas. Or they simply deny the reality of pain. Arba jie tiesiog atmeta skausmo realybę. So, yes, it's a God of the gaps, but I think it's a very good criticism of the belief that science explains everything. Tad galima sakyti, kad taip, tai yra tarsi ir spragų dievas, bet tai yra, man atrodo, labai gera kritika tam supratimui, kad mokslas viską gali paaiškinti. There's an atheist philosopher named Thomas Nagel.
Yra toks ateistas filosofas Tomas Neigelis. He came out of the book in 2012 with the following title. Jis parašė 2012 metais, tiksliau išleido knygą su tokiu pavadinimu Mind and Cosmos, Protas ir kosmosas, but the subtitle was the controversial part. bet tas po antrašte buvo ta kontroversiška dalis. It was why the materialist neo-Darwinian concept of nature is almost certainly false. Kodėl materialistinė, neodarvinistinė gamtos koncepcija yra beveik užtikrintai neteisinga. He believes there's nothing about the material world, Jis mano, kad nėra nieko susijusiu su materialiuoju pasauliu, but he thinks the nature of the physical world is not like most scientists think it is. Could you start The, again the, from the the nature of the material world is not like most scientists think. It's not just mechanism, it's not just Tai physics. ta natūraliojo pasaulio tvarka nėra, kaip dauguma fizikų manytų, kad tiesiog kažkoks mechanizmas. So he says we need to begin to rethink the nature of physical reality itself. Mums reikia, jisai sako, permastyti pačią prigimtį tos gamtos. Don't think of it as simply being machinery, Negalvokit, kad tai yra tiesiog kažkokia mašina, veikia mechaniškai, nor biochemical machinery. nei kažkokia biocheminė mašina. There has to be some reality to conscious mental states. Turi būti kažkokia realybė, kuri yra susijusi su sąmonės būsenomis. So we need to be creative and try to come up with something radically different. Tai mums reikia būti kūrybingiams ir kažką radikaliai naujo sugalvoti. Well, if one believes his arguments are good arguments, and I think many of them are good arguments, Tai jeigu galvom, kad jo argumentai yra geri argumentai, then one is open to other possibilities, and one should be open to the possibility that God exists, tada mums atsiveria daug įvairių galimybių ir viena iš tokių yra, kad Dievas egzistuoja. that we are spiritual beings as well as physical beings. Kad mes esame ir dvasinės būtybės, ne tik kūniškos materialios. Is the idea that something exists outside of space and time uniquely Christian, or is there more, I don't know, philosophies or religions that think that? Question. Yes, so they want to translate that. Is it uniquely Christian, the idea of something outside of space and time? Kad kažkas egzistuoja už laiko ir erdvės ribų, yra visiškai išskirtinai krikščioniška idėja, ar yra kitų mąstymo sistemų, religijų galbūt, kurios kažką panašaus galvotų. So is it uniquely Christian that there's something outside of space and time? No, I don't think it is. I mean, for instance, a person who is a Buddhist would believe that there's this unified reality, which is outside space and time, anything we can measure. Tad nemanau, kad tai yra visiškai išskirtinai krikščioniškas požiūris. Galime imti pavyzdžiui kokį nors budistą, kuris galvotų, kad yra tokia vientisa realybė, kuri nėra visiškai pamatuojama laike ir erdvėje. Or many religions believe there is some moral order which is distinct from what we see in space and time. Daugelis religijų tiki, kad egzistuoja tam tikra moralinė tvarka, kuri nėra tai, ką galima pamatyti laike ir erdvėje stebėti. And there are spiritual beings which are not part of space and time. Ir yra dvasinių būtybių, kurios nėra dalis laiko ir erdvės. So there are other ways of thinking about metaphysics that doesn't have the problem that the atheist has. Tai yra kitų tokių būdų galvoti apie metafiziką, kurios neturėtų tokių problemų, kurias turi ateistas. I'm not today trying to compare Christian faith with other religions, but there are major differences. Šiandien aš nesistengiu lyginti bent jau šito pristatymo metu krikščioniško tikėjimo ir kitų pasaulėžiūrų arba religijų, bet yra didelių skirtumų tarp jų. Other questions? I just wanted to clarify maybe what Carolina said at the beginning. If I understood her correctly, maybe that will be followed by a good discussion and will bring some clarity to the question. Were you asking that when you were saying that do Christians have like some argument that they can kind of build upon and then come to sort of some sort of a conclusion, for example, that God was the big banger, so to say, like the one who created the Big Bang.
are you saying that are Christians coming up with some, let's say, theories of physics or astrophysics, physics, cosmology that could be, let's say, alternative to the ones that were proposed by atheists? Is that correct? Yeah, more like what are the arguments that don't just deconstruct but construct the Christian view? And now, okay. Yeah. Now I have a question for you, and maybe we can bridge the gap here. I'm trying to understand it. So, were you, Peter, saying that we have the standard model of cosmology, which is related to the Big Bang, right? This is the most, let's say, well-attested and accepted theory. And given that theory that there was a Big Bang and there is inflation and space and time started with the Big Bang, the Christian worldview accords with this standard model really well, while other alternative models or theories do not, right? So it's not that Christians have to propose some other theory. They accept the standard model and theory and say, okay, what we know from science actually accords pretty well with what the Christians have believed for many years. Is that something? Yes. Do you want to try to explain a little bit? Yeah, if that's Okay, correct. yes. Okay. Yeah. Tad ką aš čia dabar bandžiau pasakyti, tad bandom kažkaip grįžti prie tos pradžios, koks buvo pirmas tas klausimas tarp tų tam tikrų teorijų, kurias kelia krikščionys ir ateistai, ir ar krikščionys turi kažkokių alternatyvių, pavyzdžiui, teorijų visatos pradžiai aiškinti, tai tada aš perklausiau, ar toks iš tikrųjų buvo klausimas, ir tada grįžom prie to, kad iš tiesų, ką Peteris bandė pasakyti, kad yra tam tikras tas standartinis modelis, kuris įsijęs yra su didžiuoju sprogimu, kuris yra geriausiai įtvirtintas šitą teoriją, kad iš tikrųjų buvo toks didysis sprogimas, laikas ir erdvė prasidėjo nuo jo, visata toliau plečiasi. Ir tokiu požiūrį imant, kuris yra labiausiai paplitęs mokslininkų ratuose, jisai dera gerai su krikščioniškoju. Dėl to krikščionims nereikia kažkokių papildomų teorijų pateikti, o tos papildomos teorijos, alternatyvios teorijos, kurios buvo dekonstruotos, tai jos yra pateikiamos, kai nenorima priimti šitos teorijos ir yra tada galvojama, kad galbūt reikėtų kokią nors kitą teoriją pateikti, alternatyvę. Ir sakoma, kad ta standartinė veikia geriau negu tos kitos, jeigu ir standartinė yra tam tikrų problemų, bet jinai veikia geriau negu visos kitos ir jinai labai gerai dera su krikščioniškoje pasaulėžiūra. Dėl to, kaip ir krikščionims, nėra iš esmės, čia nebuvo kalba apie tai, kad krikščionims reikia pateikti dar kažkokių alternatyvių teorijų, kad galėtum pagrįsti Dievą. Čia yra gal atvirkščias toks argumentas, kad ne argumentas, bet turint omeny šiuolaikinio mokslo duomenis, mes imam juos ir tada labiausiai priimtina teorija ir žiūrim, link ko jinai veda. Ir kad jinai geriau dera su krikščioniškojų požiūriu, negu kad su tam tikrom alternatyviom ateistiniam teorijom. O tam didžiam sprogimui sekuliarios tos teorijos nelabai ką gali iš vis, kaip sakyti, gerai paaiškinti. Sako, kad yra tiesiog problema ir tada bando sugalvoti kažkokius geresnius paaiškinimus. All right, so that was... Yeah, and it's... Jenna, you want to say something? Well, he answered that, right? So I was going to add something, can I? So Yeah. It seems to the discussion you could say something then about what is it about God, his character, power, personhood, that makes you think that God would do this, could do it, would do it, could do it. Tad dar vienas klausimas čia toliau, tada tęsiant jau diskusiją, gal tada galėtumėt kažkiek paaiškinti arba galbūt suvesti su tuo, kaip tai būtų susijęs su pačiu Dievo charakteriu, kas verstų mus galvoti, kad ar Dievo esmė, kad jis galėtų tai padaryti, kad jis galėtų kažką panašus padaryti į didįjį sprogimą. So Peter, repeat that question. Okay, so the question is, what is it about God that makes me think that God could create a universe like this, or would choose to create a universe like this? So my answer is that if I don't have already some knowledge of God, God having revealed himself to us, I don't have an answer to that. Iš tiesų, jeigu neturėčiau kažkokių žinių, sakykime, iš apreiškimo apie tai, koks Dievas yra, tad nelabai galėčiau ir atsakyti šitą klausimą. But there are some things which I see about our world that could tell me something about what this being God is. Bet yra tam tikri dalykai, kuriuos stebėdama šitą pasaulį aš galiu pamatyti, kas leidžia man daryti tam tikras išvadas apie tai, kokia būtybė Dievas galėtų būti. So if it looks like the laws of physics seem fine-tuned for the possibility of life, Tad atrodo, kad tos
visatos, tai yra fizikos dėsniai leidžia atsirasti gyvybei, then it seems that whatever this being is, it desires to create an interesting, complex world like ours. ir panašu yra į tai, kad ta būtybė tokia, tiksliau, gal būtybė nelabai tinka, lietuviškai yra sunkiau išversti, galima sakyti būtis, nes Dievas nėra būtybė, kad šiai būčiai yra tarsi ir įdomu ir jinai nori sukurti kažkokią tokią kompleksiškas būtybės šitame pasaulyje. And when I ask, why would he choose such a complex world, all I can do is say, well, I can understand why human might do that. Ir tada, kai aš klausiau, kodėl tokia būtis norėtų sukurti kažką panašaus, ką mes čia dabar turime, tai galiu mąstyti tada apie žmogų ir kodėl žmogus galėtų norėti sukurti kažką tokio panašaus. So this being is radically different than me, so I shouldn't put too much confidence in just my human speculations about why God would do it. Ir kadangi šita būtis yra radikaliai kitokia negu kad žmogus, tada negalėčiau taip teikti griežtai, kad viskas vyktų lygiai taip pat, kaip aš galėčiau pamastyti. I should say, sometimes people say, well, belief in miracles is irrational because we don't know how God would do a miracle. Kai kurie žmonės sako, kad tikėti stebuklais yra neracionalu arba iracionalu dėl to, kad mes nežinom, kaip Dievas padarytų tą stebuklą. You want me to say something more about the motivation for God? I think we're not going to get much motivation from God if God hasn't revealed himself to us. The revealed part specific of that. Ir ką aš noriu tiesiog pasakyti, kad jeigu nebūtų tam tikro apreiškimo arba nepriimtumėm tam tikro apreiškimo, tai mes nelabai ką galim tada daug ir pasakyti apie tai, kodėl Dievas padarytų ką nors vieną arba kitą dalyką. So I think we can know a lot about God if God has actually acted within history. Tad apie Dievą, manau, mes galim sužinoti nemažai dalykų, jeigu Dievas yra veikęs istorijoje. And if he's communicated to the minds of prophets, Ir jeigu jis yra, pavyzdžiui, bendravęs, kažką perdavęs pranašų protams, then we have a window, as it were, onto God's reasons. ir tada mes turime tarsi tokį langą pažvelgti į Dievo turimas priežastis. Okay? So it's sometimes people reject the Christian faith because it claims to have revelation from God. Na, yra žmonių, kurie kartais atmeta krikščionišką tikėjimą, nes jisai teigia, kad turi Dievo apreiškimą. But it seems to me if we don't have revelation from God, we're not going to get very far. Bet man atrodo, kad jeigu mes neturim kažkokio apreiškimo, tai yra Dievo savęs atskleidimo mums, tai mes labai toli nepasistumėsim. We might be like Thomas Nagel and reject the physics is everything. Mes galim būti kaip Tomas Negelis ir atmesti tos fizikų siūlymus. And there must be something that explains why mind exists. Ir kad galim tada sakyti, kad privalo egzistuoti kažkas, kas paaiškintų, kodėl protas egzistuoja. But that's not to give us the kind of faith that people are looking for in terms of the purpose of their life. Bet tai mums nesuteiks kažkokio tokio tikėjimo, kurio žmonės ieško, kas duotų jiems, nurodytų jų gyvenimo tikslą. And I think it actually is quite reasonable to believe that God has revealed himself through Jesus and through Scripture. Ir man atrodo, kad yra pagrįsta manyti, kad Dievas save atskleidė per Jėzų ir per raštus, šventąjį raštą. But that's another huge topic. Bet tai yra didelė tema ir visai kita. But coming back to the question of what kind of explanations might Christians give for, say, the Big Bang, Bet jeigu dabar grįžtant prie to klausimo, kokius didžiam sprogimui paaiškinimus galėtų teikti krikščionis, I think the very idea that God is a cause of things in this world means there has to be a gap, a stopping point for our physical explanations. ir jeigu Dievas yra dalykų kūrėjas, tai reiškia, kad privalo būti kažkoks taškas, ties kuriuo turime sustoti ir po jo jau nebegali būti fizikinių kažkokių paaiškinimų. So, for instance, in the Gospels, at one point it said Jesus walked on water. Viena iš evangelijų yra rašoma, kad Jėzus ėjo vandeniu. Well, if one would, how did God do that? Ir tada galim klausti, kaip Dievas tai padarė. Well, I may say God made all the atoms just simply move in one direction so it wouldn't sink. Galime sakyti, pavyzdžiui, kad Dievas padarė taip, kad visi atomai kilo į paviršių, kad Jėzus nenuskęstų. But then how did God make all the atoms move in one direction so he didn't sink? Bet tada galim vėl paklausti, o kaip tada Dievas padarė taip, kad visi atomai pakiltų ten į vieną pusę ir kad Jėzus nenuskęstų. One simply says if God's able to do things in the physical world, there's going to be a point where there's no further explanation for it. He just does it. Tai tada turim tokiu atveju tiesiog priimti tokį paaiškinimą, kad susidursim su tokia riba, kur mes nebežinosim atsakymo, kaip tiksliai Dievas padaro vienokius ar kitokius dalykus fizinėme pasaulyje, tiesiog kad jisai padaro kažkokiu būdu tai. And if one says God was the cause behind the Big Bang, part of what's interesting is the Big Bang is just super, super simple.
Ir jeigu mes priimam, kad Dievas yra paaiškinimas didžiojo sprogimo ir yra už jo, tai tas didysis sprogimas iš tikrųjų yra labai paprastas. There aren't even the four physical forces at that point. Tuo metu net nėra jokių fizikinių jėgų. There's sort of a undifferentiated, super simple, unified force. Yra kažkokia tokia neišskirstyta viena kažkokia jėga. And it's even on a quantum scale. Ir jinai yra kvantinio dydžio. So when a person says, well, how does God make a quantum event happen? Tai vėl galima klausti, o kaip Dievas padaro, kad įvyktų tas kvantinis įvykis? We can ask, well, why does a quantum event happen even from an atheist standpoint? Bet galima tada vėl klausti, kodėl kvantinis įvykis įvyksta, jeigu žiūrim iš ateistinės perspektyvos. And most atheists, they say, well, that's just where your explanation stops. Dauguma ateistų sako, va, tiesiog toj vietoj baigėsi mūsų paaiškinimai. And I think if God did it, that's just where explanation stops. Ir mes irgi sakom, kad tada, jeigu Dievas tai padarė, tai čia toj vietoj baigėsi paaiškinimas. One more thing about sort of a gaps argument. Ir dar vienas dalykas susijęs su to spragų argumentu. I'm very much looking forward to see what cosmologists and astrophysicists come up with. Aš lūkestingai laukiu, norėdamas sužinoti daugiau, ką atras fizikai ir kosmologai. I mean, we may come up with some theory which explains why the physical constants have the values they have. Galbūt atsiras kažkokia teorija, kuri paaiškintų, kodėl konstantos būtent turi tokias vertės, kokias turi. Physicists hope for a sort of a theory which will unite all of physics. Fizikai laukia tokios teorijos, kuri apjungtų visą fiziką, So everything gets explained. kad viskas būtų paaiškinta. And maybe that's possible. I think God can create a world where there is a unified physics. Ir man atrodo, kad tai yra įmanoma, nes Dievas, pavyzdžiui, galėtų sukurti tokį pasaulį, kur yra vientisa fizika arba apjungta fizika. And now we may actually come up with a quantum theory of gravity. Gal mums pavyks sukurti ir kvantinę gravitacijos teoriją. So we might have a much better idea of what happened in that moment of the Big Bang. Ir tada mes galėsime geriau suprasti, kas įvyko tame didžiojo sprogimo momente. But does that mean that the origin of the universe is now explained? Bet ar tada reiškia, kad visatos kilmė bus paaiškinta? Well, it's hard to even imagine at this point how that is the case. Sunku yra įsivaizduoti, kaip tai yra įmanoma. As I said at the beginning, the Bible actually isn't opposed to the idea of something before God's creation of this universe. Ir kaip sakiau, Biblija nėra taip iš principo prieštaraujanti, kad kažkas galėjo būti prieš Dievui sukuriant pasaulį. The Bible is not a very primitive sort of early sort of textbook to tell us how God created this universe. Biblija nėra kažkoks primityvus vadovėlis aiškinantis, kaip Dievas padarė dalykus. And first, here I find a verse that supports the Big Bang. I'm very skeptical about that. Ir kas nors sako, kad aš radau vieną eilutę, kuri dabar paremė didįjį sprogimą, tai aš esu pakankamai skeptiškas. That was not the point. Čia ne čia yra esmė. But the question is that science's current point, is there a threat to the Christian faith? Ir klausimas yra toks iš tikrųjų, tai vat, ar mokslas, kuris yra dabar, ar jisai kelia tam tikrą grėsmę krikščioniškam tikėjimui? Is there a threat to the idea that God was the original source of the universe? Ar yra grėsmė kažkokia tam supratimui, kad Dievas yra tas pirminis šaltinis visatos kilmės? And I don't see anything at this point in cosmology which is that kind of a threat. Ir šiuolaikiniai kosmologijoje nematau tiesiog nieko, kas galėtų tokiam supratimui grėsmę kelti. If anything, from a philosophical standpoint, the atheist has a bigger challenge than I have. Bendrai paėmus, tai žiūrint iš filosofinio požiūrio kampo, tai ateistui kyla daugiau problemų negu man. Now, it is true, he will think that the idea of God, how can one possibly believe that? Aišku, ateistas gali galvoti, kad ta pati Dievo idėja yra, kaip yra įmanoma iš vis jie tikėti. But if, in fact, looking at things around us, we have reason to believe that there is a God, Bet jeigu žvelgdami aplinkui mus esantį pasaulį, turim pakankamai priežasčių manyti, kad Dievas egzistuoja, even though we can't really know what God is like in himself. nors ir negalim tiksliai žinoti, koks Dievas yra pats savyje, And so, I suppose we landed on Mars and we found this complex contraption, which was like a machine that was running and doing things. Įsivaizduokim dabar, kai jeigu nuskridam, nusileidžiam į Marsą ir atrandam ten tokią kompleksišką struktūrą, tarsi mechanizmą, kuris daro įvairius dalykus. It has to be the product of an intelligent being. Mums atrodytų, kad tai turėtų būti sukurta kažkokios intelektualios būtybės. But what that being is like, I don't know. Bet kaip tiksliai atrodo ta būtybė, aš nežinau. So the things we know about God actually through God's acting within human history. Tai ką mes žinom apie Dievą, tai yra remiantis jo veiksmai žmonijos istorijoje.
It's not because the idea of God just philosophically makes sense. Tai nėra vien dėl to, kad Dievo idėja tiesiog filosofiškai yra logiška. It's easy for my mind to short circuit when I start thinking about what is God really like. Mano protui yra labai nesunku patirti trumpą sujungimą, kai aš pradedu mąstyti apie tai, koks tiksliai yra Dievas. And what is the mind of God like? O koks yra Dievo protas, ką jis galvoja. Does God have a sequence of thoughts like I have a sequence of thoughts? Pavyzdžiui, ar Dievas turi tokią minčių seką kaip aš, viena mintis po kitos? If he doesn't, then how is he a mind? Ir jeigu jis netaip mąsto, tai kaip tada jis yra protas? And I confess I'm a complete agnostic in terms of being able to comprehend what God is like himself. Ir aš prisipažįstu, kad esu visiškas agnostikas tuo požiūriu, kad galėčiau pasakyti arba suprasti ir žinočiau, koks Dievas yra pats savyje. So my belief in God is not because the idea of God just makes much more sense to me. Tai mano tikėjimas Dievu nėra paremtas vien tuo, kad kažkaip jo buvimas yra labiau logiškas man. And so there are clues within our universe that actually point there being something like mind behind the universe. Yra tokių užuominų visatoje, kurios leistų mums manyti, kad egzistuoja kažkoks protas už visatos. And I think there have been things that have happened in history that point to God's action in this world. Ir yra tokių dalykų, kurie įvyko istorijoje, kurie nurodytų tai, kad tai yra Dievo veiksmai pasaulyje. I mean, the whole question, the field of questions is fascinating. I love it. Ir tas pats klausimas arba tas visas klausimų laukas yra tiesiog nuostabus, man labai patinka. And I find it quite frustrating when Christians say, don't ask those questions. Ir mane kažkaip erzina tai, kad kai krikščionis sako, nereikia šitų klausimų klausti. God gave us minds. Dievas mums davė protus. We have to have humility that we're not going to have answers to all of our questions. Mums reikia turėti nuolankumo ir suprasti, kad mes neturėsime atsakymų į visus klausimus. But at the same time, we should be using our minds. Bet kita vertus, mes turim naudoti savo protais. And from my perspective, if the Christian faith weren't reasonable in a broad sense, I could not be a Christian. Ir jeigu krikščioniškas tikėjimas nebūtų pagrįstas arba protingas, kokia nors prasme, tai aš negalėčiau būti krikščionis. We've been going quite a while. Should we probably call it in? Pakankamai nemažai mes jau čia kalbamės, tad gal ir užbaikime.